Olé, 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 mano nakvynės vieta. Tarp šių dobiliukų daug uodų buvo šiaip naktį. Ten kažkur haskiai dabar dainuoja, čia kelias buvo. Visai neblogai. Vakar tenai šuo visą laiklojo. Vynuogynai prieš akis. Keliamės. Varysim. Kaimukas nuo ryto aktyvus. O bažnyčia vėlgi visada buvo. Štai iš tolo jau matosi ir žinai, kad tu važiuosi tiesiai tenai. Kadangi visas kamino kelias ir veda per daugumą kaimo bažnytukių. O tokią kavinukę einam kavos pasiimsim. Ir iki bordo dar yra atstumo. O šito, pavyzdžiui, kavinukai tai irgi yra tiek kaip sureliai, dar seniau atrodo. Tos tartaletės labai populiarios. Bet su vaisiais pilna visko. Šiaip nenori dabar. Irgi labai skaniai atrodo. Kavutės. Normalio šiandien gavau. Šiandien tiesiog bandelės su šokoladu pasiėmė. Kažkaip. Čia brangiau šiek tiek šiaip. Tai dėl to neima. Ten kitom miestelį centro buvo pigiau. Ar čia tiesiog įmokė. Bet aišku, čia viena kavinė. Tai tu ar taip ar taip pirksi. Trys darbuotojai. Šitą miestelį, pavyzdžiui, vazoniukai. Tikrai vazoniukų tendencija. Nu va, nusimogu kelias. Žodžiu, šovau du kavos. Varom toliau, laukia didelis atstumas. Matysim, kaip seksis. Tai va. Matyt. Reikia dabar varyti iki pat bordo, kas yra tikriausiai apie 7 km. Tai bordo būsiu tikriausiai tik antros dienos pusėj. Tai šunkeliais toliau. Panašu į dar vieną piligrimą. Bonjour! Kamino? Kamino! O, kamino čia! Negi dar vienas, eina savo. Bonjour! Kamino! Maybe in English? Where do you go today? Today to Borna. Borna? Yeah, and you? I don't know exactly, because my friend knows the place where we go. But we come from Paris. From Paris? I am too from Paris. Ah, okay. Yeah, nice. And we go to Compostela. To Compostela. And you? Same. The same? Yeah. I like to have pictures of everyone I meet on the road. Yeah, that's good. Could you maybe 1 second the car? Oh, tata. Nice to meet you. Okay. We have to be in Compostela. Yeah. Around the 15th. Oh, wow. Approximately. Long trip. Yeah, bye. Bye. Have a nice day. You too. Thank you. Šovų moringa. Kažkokioj kepiklėliai, vėl kitam miestelį, iki bordo dar yra atstumą, nieko neturiu. Reikia skirsti. Keliukai vis tiek yra. Plius dar atstumą ir yra. Kojos piškėlį pabraištas. Žiūrėkit, kaip mano marengas atrodo. Manau, kad kamino žmonės. Kamino? Nesupratau, ką atsakė. Pirmadienis darbymetis pas juos visi. Gena tas tvoras. Mačiau pjauno žolę, ravi daržus. Daug vynogynų, labai daug šiandien vynogynų.
Nemažai asfalto šiandien. Nemažai ir asfalto. Bet tas gerai šiek tiek. Šiandien Bordo. Kiekviena miestelė prie bažnyčios po panašų parkelį yra. Arba dar būna prieš miestelį, arba už. Dar viena bažnyčia. Nebesuskaičiuočiau, kiek jau aplankiau. Bonjour! Va šitų makaronų reikia varyti kažkur pasišildę, čia nebuvo liktis pardai. Tokiu dar sumušteku pasiėmau, euras kažkiek, 3 sumuštiniai, nu su kumpiu ir sūra, bet 3, tai visai neblogai. Bei, mums ir ten vėl kažkokią nesąmonę išbandyti. Dabar reiks skirstų, bet čia kažkoks dar centriukas. Aš sukau į bariuką kažkokį, kad man pašildėtų makaronus kažkur į viršų išėjo su jais. Sakė, čia liktais nėra, bet gal bus viršui. Ten nuo vyno daug. Manau, kad pašildės. O ką daryti? Jo, pašildė girdėjo. Žiauri fainai. Ai, thank you, thank you, thank you, merci. Do you want to fuck? Huh? Do you want to fuck? Fuck? I have. Thank you. Can I sit here outside? Nu va, dar galiu ir čia prisėsti. Čia prisėsim. Net šakutę pasiūlę. Bet aš turiu savo. Nu va, kaip tie makaronai atrodo. Strauką reiks susimaišyti. Čia reiks keltis. Matau dviratininką priekį. Turbūt aš ne vienintelė. Nu, pasižiūrim. Nu, tai ką, keltas bus tik tai po valandas, tai turim laukti. Va, Viljamas iš Anglijos, mino palei pakrantę. Startavo nuo Šiaurės Paryžiaus, tačiau Šiaurės Prancūzijos, taip varo iki Ispanijos, bet palei pakrantę. Bet šiandien varo irgi iki Bordo, tai turim dabar tiesiog laukti. Tai 50 yra, dar 50 šiam būtinai, iki Bordo apie 30 kokį. Tai reikia dabar palaukti, prarandu valandą. Nemažai dienos. Tai tikslas pasiekti Bordo, išnaršyti viską ir tada realiai sumontuojam. Ir tik tada varysiu nuo kinės ieškoti, tai praktiškai šiandien, manau, užsivėlinsiu. Bet nieko, viskas nice. Jeigu teisingai suprantu, tai man 4,50 € ir dviratis kaip ir nieko. Jau atplaukė keltukas. Gal jau galima eiti? Net bilietą neturiu dar. Daug kas va atvarė. Šitas patrulis susistabdė, sako dar ne, reikia palaukti garso, kol šito valtis keltas palei signalą ir bilietą tenai nusipirksiu. O tas vartus turbūt atidarė tam, kad jie išvažiuotų, ne kad aš eičiau. Nu žodžiu, kelsimės. Nu reiks dabar šitą atkarpot kapot. Pirmo, tai tik antrą ten būsiu. Trečia, ketvirta, penkta. Tiesiai jau vakarop. Žinai. Šitas turistas yra iš Prancūzijos, varo ir į kamino, bet kitą maršrutą, kurį tik tai taip ir nesupratau, nes nelabai angliškai, bet kažkiek susikalbėjom, tai irgi varo ten pat, bet per vieną miną mažiau, atsisu kuprinę ant nugaros, sako dėl to, kad būna sustoju miestelėse ir dar pasivaikštau, jam va taip patogiau yra,
Nes klausiu, kodėl neturi jis priekį tašiukų. Jis sako, tai ir pasivaikšto dar būna. Tai va, tai visai įdomiai. Pirmasis turbūt sutiktas ant dviračio, būtent šitą kelią. Tas anglas iš vis net nežinojo, kas tas kamino. Nu, visi sulipo mašinytės, viską. Keliamės tą pusę. Fu, tu, tu. Nu jo, užtruksim. Užtruksim. Nu, varom. Fu. Gerai, piršelį palsėsiu, penkamu yra. Dabar desimušimui dar irgi reikės. Užvalgiau viską, tai turėtumėm gerai numintis. Reikia gerai numinti. Tiesiai į centrą, manau. Nu, viskas. Ratais kvadratais atkūpėm. Bus galima imtis minimum. Na, tas anglas ir prancūzas, nežinau, kur čia dar kitų yra. Bet aš tai... Tik tok man laikas. Muša. Tai va. Reiks varyti iš ties, pušėlį baikas nukrita. Arba aš netai pastačiau, arba jau vairuotojas toks... Gerai, all good. Varkuojamės jau. Va toks kelias, tai... Nu, baisu. Visą laiką krataisi. Rankaisi. Ir lėtas tvarėsi kaip vežnys. Vis daugiau ir vis daugiau tų piligrimų sutinka. Geras. Bonjour. Kamina? Čia kaip ir bordo mieste, link centro judu, sirenos kaukia. Kol kas tai tiesiog privatus namai, daugiabučių nemažai, dar labai daug nesumatė nieko privažiavimo. Gal dar pamatysim. Na, namai tai maždaug va tokie visą mieste. Kažkaip daug man pusę, tai išsukau iš kamino, nes sudėtinga, bet ten viena linija tiesiai, tai nieko baisaus. Kažkaip būna va kartais. Nu, man kilometras iki štampo. Spėjau, dar valandą dirba. Vienas štampas iš bordo čia ir paskutinis bus čianai. Tai va, tai nice. Spėjau. Davė žemėlapiuko. Pasižiūrėsim, ar nieko nepraleisim. Šiaip daug valandų reikti jau varyt montuoti, bet čia irgi visai nieko. Labai tik tai daug veiksmo. Ir va, centriukas, aš centro aikštį, miesto aikštį esu dabar. Nu, praktiškai jo, tenai, va, kur važiavom prieš tai.
La moitié de la maison est à la ville. Šitas grindinys, tai slidus, plus šitą gatvę per daug judri, tai veduosi, šiek tiek prasėsim. Jūs pasižiūrėkit, kiek žmonių, bela ką. Centriniai gatvėj. Aišku, yra ta pati situacija, kaip ir Paryžiai nemažai. Bet jaukiai, tai fainai visai toksai miestas. Tik labai daug eismo centri ir kai tu su tokiu bagažu tiek daiktų sudėtinga visada laviruoti. Vietinį šupą kažkokį baiką. Gal turės tu juostų mano. Ten daug, daug judėsio visko. Čia taip ramų kelias gatvelės tiesiog skyrėsi. Žodžiu, tam bike shop'e sakė, turėjo juostų už 15 eurų, už 19. Bet tipo ir uždeda. Bet dabar neuždėtų tik rytoj. Ir aš taip pagalvojau, sakau, tai davai nuleiskit nuo 15 eurų, sakau, 12 daugiausia sumokėsiu. Sakau, pati užsideda. Sako, ne, ne, negalim taip daryti. Aha, negali, žinau, kad gali. Nu, žodžiu, nenuleido, tai pagalvojau, kad okei, praleiskim šitą, gal kokiam kitam tiesiog eksprantus pamačiau. Tai nežinau, paieškosiu vėliau gal kokią. Vienas objektas, bet renovuojamas. Rekonstrukcijos. Tiesą sakant, ir Paryžiai nemažai buvo aptverta. Visokiausių rekonstrukcijų buvo prie objektų. Nu va, kaip baisu. Čia veiksmas vyksta. Taip, įdomiai, vienoj gatvelėj šakės kaip veiksmų, kitoj iš vis nieko. Aš manau, po truputį judėsimės iš čia. Baiko šopo netyčia palikau telefoną ant vairo. Baiko šopo kitas darbuotojas pastebėjo, gerdamas alutį su cigariuku. Sako, nepalikinėk, prisivesk račiau, nes sako, labai nesaugu pas mus. O kaip tik va čionai va šitas tolimesnis rajonas, va kur va ši čia. Čia labai daug šitų užsieniečių, tai kaip ir miesto aštė daugiau turistai, čia jau kitas rajonas, aš dabar jau judu iš, varu montuoti, kadangi jau tuos 7, tai vėl užsivėlinsiu. Kažkiek pamačiau bordo, bet reiktų grįžti tikrai ir būtų faina grįžti be baiko. Nes būtent tokių didelių miestų centruose, su tokio dviračiu, tiek tašu yra tikrai sudėtinga naršyti viską. Tu gali apvažiuoti, bet tu, nu, sudėtinga, ypač dar šiandien bišelį laikas spaudžia. Tai va, reikia dar išvažiuoti, bet dabar jau išvažiuoju link rajono vieno.
tikrai neužteko va, čia kelių valandų. Tikrai reiktų dienos arba dviejų. Tai šitą dar mielai grįžčiau į kurią nors dieną. O šiaip jau turim 800 km, 8 dienas bus dar daugiau plus minus šiandien. Tai labai gerai, realiai iki pabaigos jau ir lieka apie 200, tai apie 2 dienas. Tai viskas kaip ir gerai. Žodžiu, atvažiavau į Magdą anksčiau, dabar pusė 12. Šiek tiek pasikroviau techniką, bet ne viską. Ir pompa, ir nepilnai, ir užsidarė Magdas, nors rašė iki pirmos nakties. Tai va, tai dabar jau įkelinėja, ačiū Dievui, greitas intikas, bet tram 6 procentai, liko kiek minučių, dar reikia palaukti, bet gal datems kompas ir tada bus galima varyti megot kažkur, nors esu kaip rajone tokiam saugesniam tokiam, vis tiek ne centre, jau kaip ir palikus to bordo, tai va, tai laukiu palikėlis ir varysiu megot. Tai va, bet rytoj realiai iš ryto būtų gerai irgi pirmą pasikrauti, ne pirmą mintį ir tada tik tai daminti. Tai rytoj šimtukas irgi. Video liko 2 minutės, baterija liko 9 procentai. Nu, davai. Ir judėsiu. Kažkur. Su nakvynė šiandien vėl bus sudėtingiau. Visio, įsikėlė, galim važiuoti. Einu savo. So close. 12:10 varom. Šiandien realiai keltas atėmė laiko. Valandą laukiau. Ir dar kiek minučių maždaug kėlėmės. Pusantros valandos atėmė, tai va, išsikrovė, man atrodo, jau kompas. Jo, išsikrovė. Eik savo sekundę. Kiek čia minutę laiko? So, viskas. Viskas. Wow, nice. Tai va, gerai, varau miegot kažkur. Puh. Žodžiu. 3:00 ryto, o aš vis dar nemiegu. Kodėl? Buvau užsirinkus vietą tenai, ten tokie krūmai, čia kaip reikštelė, bet jinai tokia, nu, nemanau, kad labai jau itin aktyvi. Čia iškart čia namukai yra. Pasistačiau aš tuose krūmuose, greit nusimečiau miegmaišį, kilimėlį, kažkaip padai užpuolę, viską sugėlę, veidą, rankas, kojas, nežinau. Tai neužmigau dėl karščio ir dėl to, kad dabar viską niešti. Ir dar dabar visur kasausi tiesiog. Atėjau dabar jau, kur medžių nebėra. Krūmai čia, nu, jo, krūmai tokie. Tai va, kas šiaip nesprantu. Iš pradžių liktis gerai buvo, bet po to tai pradėjo. Ir visur sugėlė.